Čia pasimatavai? Jo, iš tikrųjų taip. Čia bus mums reikalinga zona, o šitas šalinsis. Bet dabar uždėtas blynas platesnis, kad tvirčiau laikytųsi. Ir dabar prižiesim kakliuką, kuris dėsis į krosnį. Tam, kad priliptų molis sekantis, kurį žiesim. Šiek tiek sudrikinu. Dar mažumėlę pašiaušim. Šiaušeklio nepasiėmiau, tai šitaip. Ir dabar bandysim tą kakliuką priklijuoti. Rankas laikant toj pačioj padėty, visą laiką išlaikom tą pačią liniją. Vos. Pirštai yra palyginus minkšti, o molyje yra akmenėlių, grūsto granito. Tai jeigu vien pirštais mes lyginam, tai gal ne taip lygiai pasidaro, o pagaliukas juos paslėpia tiesiog. Tai nereiškia, kad tik pagaliuku mes ten viską darom, galim ir pirštais. Bet pirštais lengviau po to, kai jau perinam pagaliuku, nes pagaliukas yra, sakoma, visokiem rimtesniem pataisimam, jeigu jie yra kažkokie nelygumai atsiranda. Dabar bandysim nupjauti nereikalingąją dalį, o atklijuoti tą, kuri mums reikalinga. Naudoju medinį įrankį, kad nesusigadintų apačioje esantį medinę matricą. Na va, jis atkabintas, dabar savo vietoj guli, šiek tiek padailinsim kraštelį. tą patogu daryti drėgną odos skiautę. Manau, kad visai neblogai. Taip, pabandom tokį dalyką. Nenori nusiimti. Nu va, toks mūsų dangtelis. Čia pritaisysim dar rankenėlę, kuri bus iškilus šiek tiek. Šitą galėsim
uždėti vėl į tą pačią vietą, kaip buvo. Kadangi spaudžiant forma šiek tiek sudrėko ir netaip lengvai molis atsikabina, pabandysim mes palengvinti šitą procesą ir patepsiu šiek tiek aliejum pačią medinę matricą ir pasižiūrėsim, gal molis atsikabins lengviau. Čia labai daug tep nereikia, bet vos kažkiek, kad paviršius gautų. Ir tepu ne visą, o tik tą vietą, kur mums svarbu, kad gerai atsikabintų. Tada galima drąsiau spausti, stipriau spausti, geriau atsispaudžia ornamentai. Dar prieš spaudžiant paprastai palyginam paviršių, kad jisai būtų kuo lygesnis. Nes praktiškai kokį mes naudojam paviršių, toks jisai ir išlieka. Ir kartais, jeigu nelygų imam, nelygų spaudžiam, arba pjautą šviežiai va tokį, tai tada tie pjovimo net žymės kartais irgi išlieka nepriklausomai nuo to, kad buvo ant matricos priglūdę. Palygint galima praktiškai bet kokiu įrankiu. Tinka ir liniuoti, ir šiaip koks, kad ir banko kortelė. Arba peiliukas. Geriausia paskutinius lyginamuosius judesius daryti lėtai, tada praktiškai nelieka jokio šiurkštumo. Padariau blyną šiek tiek storesnį, negu jis mums bus reikalingas tam, kad kai spausiu, jis nenuplonėtų per stipriai. Ir spaudžiam, kaip jau praeitą dangtelį darydami. Nuo vidurio pradedam spausti. Sukant ratu ant sukučio yra lengviau. Nereikia sukinėti, nereikia keisti rankų padėties. Spaudžiant labai svarbu jausti, kad molis deformuojasi, kad molis plečiasi. Nes jeigu šiaip tai paspaudinėsim, tai mes nepasieksim reikiamo rezultato, nei eis molis į griovelius pakankamai giliai. Dabar išvienodinsim storį. Kai yra molio perteklius, tai geriausiai nuimti ne tiesiog braukiant, o tokiu skutamuoju judesiu, įstrižai. Aš tada bandyčiau į šitą pusę parodyti, kaip tas darosi. Ir tada nusiskuta tokia drožlė ir praktiškai mažai spaudžia patį blyną. Jisai tada nesideformuoja. Nors paskui vis tiek žiesdami mes dar išlyginsim, bet nebūtų didelių kalnų. Dėl visako dar galim šiek tiek pakopiuoti, įvairiom kryptim palyginti, jeigu turim abejonių dėl plokštės vienodo storio. Pažymim reikiamą dydį, paimam šiaušeklį ir pašiaušiam arba pašiurkštinam būsimą klijavimo vietą.
vos padrėkinam, bet persistengti nereikia, nes jei per daug vandens, tada irgi nelabai gerai limpa molis, čiuožinėja tiesiog. O turi susidaryti tarpinis toks sluoksnelis, kai vanduo su moliu maišosi, tai susidaro tokia košelė ir galų gale susiklijuoja paskui molis su moliu. Dar šiek tiek nupjausim viršų, palyginsim. Ir ką reikia pabandyti nupjauti. Kaip šitas, ar lengviau, ar sunkiau. Praktiškai gerai atkimba. Gerai, dabar šiek tiek pagražinsim kraštuką patį. Gerai, ir pabandysim nukelti. Matom, puikiausiai įsispaudė, ryškus ornamentas, šiek tiek blizga nuo aliejaus, bet tas aliejus susigers ir jo neliks.